čia visai netrukus įvyks tete-tete kazino Lietuvos krepšinio lygos dvikova tarp vietos Dzūkijos ir Utenos Juventus ekipos. Ką klubui ir po dviejų rungtynių serijos patyrė du pralaimėjimus, jie neįveikė AEK barjero. Čia Dainius Šalenga vasario mėnesį buvo trumpam iškritęs iš rikiuotės, negalėjo žaisti į Paulių Morkeliūną ir stengiasi jam neleisti atakuoti laisvam. Iš toliau, tačiau to padaryti nepavyko. Džeimsas Gevinas iš įgos praktiškai. Abi komandos atlieka daug keitimų. Karolis Guščikas kokį perdavimą gauna iš Jonathano Hudsono. Mačernis apgauna Dainių Šalengą. Na, Dainių Šalengą. Kaitis bus iki nuo baudų metimo linijos pataiko. Hudsonas yra spaudžiamas dviejų uteniškių ir kamuolys yra perimamas. Šulskis deda iš viršaus. 10 sekundžių iki Juventus atakos pabaigos. Galdikas bene pirmą kartą bando sužaisti puolime. O Hernandezas pataiko tik vieną baudos metimą iš dviejų. Dar nepilnos 2 sekundės iki kėlinio pabaigos. Ir Utavičius per pusę aikštės meta ir pataiko. Apsigina Dzūkija dar sykį. Navickas atiduoda puikų perdavimą. Sumaištis. Ir Antanas Reika bus priverstas prašyti ankstyvos dar vienos minutės pertraukėlės. Mačernis iš toli. 4 sekundės iki ketvirčio pabaigos. Šulskis įsijungia aukštesnę pavarą. Dviženklė taškų ribą, o šiandien tą padarė. Čepukaitis taškus pelno ir jis. Šalenga. Bestas, Bičkauskis iš toli paskutinį atako sekundę. Na, čia jau visiškai. Jie atrodo suprato, kaip žaisti prieš Alytaus Dzūkiją, suprato, kad galbūt visko. Šalinga įveikė beveik visų varžovų gynybą. Kągi, sprendžiasi rungtynių likimas. Hernandezas meta ir pataiko. Šulskis su kamuoliu 4 sekundės iki atakos pabaigos. Ir čia Ovidijus Galdikas kala kamuolį iš viršaus. Neturi minutės pertraukėlių Andrejus Urlepas. Kam atiduoti kamuolį, jį bandė pagauti Džeimsas Gevinas. Nėra pražangos prieš amerikietį. Ir pergalę švenčia Utenos Juventus ekipa. Galima suprasti Andrejų Urlepą. Jis dabar yra įsiutęs ir nepatenkintas.